Lietkabelis pradeda tokio sudėties, Mavra patenka į penketą dėl to, kad iš tikrųjų buvo vienas iš geriausių Lietkabelio komandos žaidėjų per pirmąją rungtynių dalį. Taip pat, kas atsitiko? Ojojojojoj. Atrodo, Aronas Vaitas patyrė traumą, susidūrė su Žygimantu Skučiu. Labai skausmingas susidūrimas buvo čia. O siaubas. Atrodo, trauma yra skausminga. Pats... Jau tokiais atvejais, kad liekamas pikempopas, geriau visiškai keisis ginamaisiais ir Viljamsas tegul lieka su Jankūnu, nes ne, taip visiškai laisvas. Oi. Oi, oi, oi. Ir nėra pražangos. Kaip tai turėjo ne, būti? Ne, negali Epizodo būti. Laukiam pakartojimo. 100% pražanga. Taip, taip. 100% Pauliui Jankūnui. Panašu, net buvo į nesportinę. Visiškai. Oi, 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 visiškai, visiškai, visiškai pražanga. Ne tai, kad pražanga. Dabar Lietkabelis priekinėje linijoje su Skučiu ir Taroliu. Dviem judriais mobiliais. Aukšto ūgiais, kai panevežiečiai visi gali keistis gynyboje, dabar kaista aistros. Atrodo, kad tik teisėjai nepaleistų vadelių iš savo rankų. Kevinas Pangosas dabar atakuoja žodžiais Žygimantą Skučią. Dar kartą žiūrim šitą epizodą. Atgal. Taip, Mėtičius. Žalgiris jungia kitą pavarą gynyboje. Taip, labai agresyviai, kibiai ginasi. O ką čia daro Lorenzo Viljamsas? Ir man atrodo pasitėpė nugarą, žinok, tenais. Labai skausmingai nugriuvo, niekas nekreipė į tai dėmesio. Simas Jasaitis bando prasižengti, teisėjai pražangos nefiksuoja, dėl to, kad kažkodėl tai nefiksuoja, aš nesuprantu. Kažkaip labai keistai viskas šiandien vyksta. Taip, Lorenzo Viljamsas šį sezoną turėjo problemų su klubu. Jeigu trauma atsinaujino, nedaug dėvė. Tai yra nebejotinas pastarosios atkarpos Neptūno lyderis. Kalbu apie visą sezoną. Čia Šulskis priema kamuolį. Ir išprovokuoja Mindaugo Kupšo. Nebuvo, nebuvo turbūt. Stovi Šulskis, stovi Kupšas atsistojęs, rankos į viršų iškeltos. Tai labiausiai nepatinka Žydrūnui Urbonui. Na, mums bus aiškiau, žiūrime dar kartą, žiūrime. A, buvo judesys, buvo kūno judesys iš žmogų, visiškai Be pakartojimo, tokia situacija, kuri sukeltų labai iš vieno kampo, ekrane viskas aiškiau. Urbono reikėtų parodyti pakartojimą, galbūt apsirengti.